Ketvirtadienio žiniuose matysite. Grėsmingai padaugėjo nuo šalčių nukentėjusių žmonių. Nepaisant kelininkų pastangų, eismo sąlygos gatvėse ir keliuose ypač sudėtingos. Specialistai įspėja apie augančią informacinių technologijų grėsmę žmonių sveikatai. Labas vakaras, laikas dienos naujienoms. Šiaulių krašte labai padaugėjo pavojingai apšalusių ir susižalojusių žmonių. Keliems jau amputuotos galūnės, dešimtis gyventojų kenčia nuo traumų, kurias patyrė pargriuvę slidžiose gatvėse ar nukentėję avarijose. Šiaulietis Arvidas neslėpė, kad smarkiai apšalo girtas. Nenusiavęs net šlapių batų užmigo nešildomam name, pabudęs jautė, kad instakojos, bet skubėjo ne gydytis, o vėl išgerti. Kai atsidūrė ligoninėje, gydyti jau buvo vėlu. Teko amputuoti abi nušalusias kojas, žmogus taip pat neteks ir kelių rankų pirštų. Geriau viskas, su. Kedai buvo šlapia matas. Mėgojau su kėdais, neusikluoja, ne nieka langai išdaužyti, vėjas keurai puč. Ir visi iš tos pusės vėjas buvo. Ir prigrėbė. Dar keturi žmonės, kurie nušalo rankas ir kojas, taip pat benamiai, asocialūs, girti užmigę lauke ar pašiūrėse. Medikai sako, kad tokių nelaimių sumažėtų, tik nebent jeigu asocialius apsaugoti imtųsi aplinkiniai. Kad tokių pacientų būtų mažiau, tai... Na, tik tai nepraeiti pro šalį. Daug kas galbūt galvoja savyje, kad jam užtenka paskambyti telefonu, užmokėti 5 litus, kad būtų kalėdinė sriuba duota tiems nabagams, o praeina pro šalį matydami tokį gulintį gatvę. Tai tikrai būtų 100 kartų vertingiau pakelti, pakviesti greitąją pagalbą. Žiemą sunkias traumas patiria ne vienas socialus. Slidžiuose keliuose pargriuvę susižeidžia ir labai besisaugantys. Pakruojo gyventojas sako, kad pavojų patirti traumą pilna visur. Apačioj ledas, viršus sniegas. Nuo dviračių nukritau ant šonų, ir va šiandien turės būti tokia sutrupėjęs yra čiurnis. Žmonės saugokitės, brangieji. Apie gyrimą jo net nekalbu, nes ligoninė pilna, jau tiesiog konvejeriai. Eina rankos, kojus daugiausiai. Didesnių miestų ligoninių chirurgai sako, kad operuotus ligonius greit guldys gal net koridoriuose. Mat uždarius rajonuose kai kuriuos skyrius, pacientai vežami į miestų ligoninės, o jose vietų nepadaugėjo. Ir mes jau net stokojam vietų skyriuose, skyriuje savo, dėka galbūt ministerijos restruktūrizacijos uždaryti skyriai rajonuose, tačiau nepadidinta vietos jiem centruose. Apšalusių susižalojusių paslydus atvežama kasdien. Medikai sako, kad traumų dar padaugėja, jeigu pradeda taupyti kelininkai. Nepabarstytose gatvėse dažniausiai pargriūva ir susižeidžia senyvi žmonės. Silva Šimkevičienė, Mindaugas Ružė, Šiaulių televizijos žinios. Tokių sudėtingų gamtinių sąlygų eismo dalyviams šį sezoną dar neteko patirti. Naktį prasidėjusi pūga primo tik apie vidurdienį. Vairuotojai piktinasi nepastebėję sniegą valančių mašinų. Tuo tarpu gatvių prižiūrėtojai tikino be poilsio dirbę nuo pat trečiadienio vakaro. Visą naktį siautusi pūga ir gausus sniegas sverstė užvertę šaligatvius, kiemus ir gatves. Daliai vairuotojų tikrų išbandymų tapo pajudėjimas iš stovėjimo vietos kelkraščiuose ar kiemuose. Rytinio piko metu Šiaulių mieste susidarė įspūdingos automobilių eilės. Situacija dar pablogino ir pačiame centre prie katedros sugedė šviesoforas. Na, kiek man yra žinoma, jau 6:30 tas šviesoforas neveikia. Aš 7:30 kelias minutės į darbą, informavau policiją, jau jie žinojo, kad neveikia. Tai vat, neaišku, kad nuo kada jis neveikia. Tai yra, aišku, sudėtinga, kadangi ryto piko valandos pravažiavimas yra labai sunkus ten. Itin nepalankios eismo sąlygos šiek tiek sudrausmino vairuotojus. Pareigūnai sako pastebėję, kad eismo dalyviai stengiasi kelyje neskubėti. Tačiau nelaimių nepavyko išvengti. Perėjoje nukentėjo pėsčioji. Šiandien Šiauliuose įvyko vienas įskaitinis eismo įvykis. Pėsčiųjų perėjo buvo kliudyta pėsčioji. Ir tai viskas vyko dėl slidaus kelio paprasčiausias. Sakysim, vairuotojas nepasirinko saugaus važiavimo greičio ir nespėjo sustabdyti transporto priemonės. Šiaip padėtis yra kaip kontroliuojama, aišku, sudėtingos yra oro sąlygos, vairuotojai turėtų pasirinkti saugų važiavimo greitį, ypač prieš pėsčiųjų perėjas, prieš sankryžas, kadangi slidi kelio danga, daug sniego.
Kalbinti viešojo transporto vairuotojai teigia dirbančių kelių prižiūrėtojų nepastebėję. Pagrindinės gatvės pravažiuojamos, tačiau situacija mažesnėse gatvelėse esą labai sudėtinga. Valymo paslaugas teikiančios bendrovės atstovai patikino, darbus pradėjo trečiadienio vakarą. Dar prieš prasidedant pūgai gatvės buvo palaistytos skystų druskos mišiniu. Krentantis sniegas buvo šluojamas nuo ketvirtos ryto. Be pertraukos iki pat popietės dirbusiems valytojams pailsėti leista keletą valandų. Vakarop planuota pradėti pasiruošimą numatomai penktadienio nakties pūgai. Vitalis Lebedis, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Sveikatos priežiūros specialistus vis labiau neramina šiuolaikinių technologijų keliamas pavojus vaikams. Stengiamasi kuo daugiau informuoti visuomenę apie mobiliųjų telefonų, kompiuterių bei televizoriaus neigiamą poveikį sveikatai. Apie tokius pavojus ir jų prevenciją kalbėtasi su Šiaulių pedagogais ir medikais. Specialistai įspėja apie vis dažnėjančius atvejus, kai žmonių sveikatos sutrikimų priežastimi tampa informacinės technologijos. Siekiant ieškoti kuo efektyvesnių būdų spręsti šiai vis aštrėjančiai problemai, mūsų mieste surengta mokslinė konferencija švietimo įstaigų pedagogams, socialiniams darbuotojams, visuomenės sveikatos priežiūros specialistams, bendrosios praktikos slaugytojams. Kaip pasakoja sveikatos mokymo ir ligų prevencijos centro atstovė, pastaruoju metu bene didžiausia pavojų visuomenė kelia mobilieji telefonai, kuriais Lietuvoje naudojasi 98% gyventojų. Viktorija Buzytė tikina, kad labai svarbu žinoti, kokį poveikį žmonių, o ypatingai vaikų organizmui daro šie prietaisai. Mokslininkai yra nustatę, kad po 5 minučių pokalbio jau pradeda kisti pati ląstelė, jos struktūra, denatūruojasi baltymas, atsiranda DNR pažeidimai. Tai galima galvoti, kad vis dėlto poveikis yra sveikatai ir gali kažkada atsirasti tas vėžys, taip vadinamas, ypač smegenų vėžys. Vaikai yra jautresni, jie elektromagnetinė spinduliuotė lyginant su suaugusiais gauna nuo 2 iki 4 kartų didesnę. Kadangi vaikų kaulai dar nėra pakankamai susiformavę, jų kaukolė yra plonesnė, tai greičiau patenka elektromagnetinės bangos prie smegenų. Tuo tarpu valstybinės visuomenės sveikatos priežiūros tarnybos atstovas tikina, kad baimė dėl mobiliųjų telefonų nevakeliamo pavojaus yra nepagrįsta, o kalbos apie jų sukeliamas ligas – mitas. Esą kur kas didesnė žala žmogaus sveikatai kelia televizorius, kompiuteris, net vadinamoji lazerinė rodiklė, mat jų elektromagnetinė spinduliuotė kur kas galingesnė. Marius Urbono tikinimu, atlikus tyrimus dėl mobiliojo ryšio antenų keliamos grėsmės, jokių pažeidimų nerasta. Per 3 paskutinius metus 2 vietose tik buvo nustatytas viršijimas, kur labai greitai operatoriai susitvarko, pasižiūri, kokia vieta, ar išsimušė aparatūrą iš savo vėžių. Ir viskas, kitas dalykas, gyventojai namuose labai daug dabar technikos naudoja, kartais nepakankamai atsakingai, neįsigilina į prietaiso instrukciją, nes nepaslaptis, kad namuose šalia mobilių telefonų jau atsiranda ir soliarimai, atsiranda ir pirtis infraraudonosios. Pagal atliktus tyrimus nenustatė ryšio, nepatvirtino ryšio mobilių stočių ir telefonų skleidžiamo spinduliuotę su vėžiniais susirgimais. Tai vadinasi, drąsiai galima teikti, šito ryšio nėra. Kaip pasakoja sveikatos mokymo ir ligų prevencijos centro specialistė, pasaulyje jau užfiksuotas ne vienas atvejis, kuomet žmogų tenka gydyti ir nuo priklausomybės mobiliesiems telefonams. O norintiems išvengti šių prietaisų sukeliamo pavojaus, specialistė pataria nekalbėti mobiliuoju telefonu ilgiau 5 minučių, tarp pokalbių daryti bent 15 minučių pertraukas, nakčiai išjungti telefono aparatą ar bent jau pasidėti jį per 30 centimetrų nuo galvos. Taip pat nenešioti telefono kišenėje, pasikabinus ant kaklo ar prisegus prie juosmens. Viktorija Grušaitė, Algirdas Dilinskis, Šiaulių televizijos žinios. Aukštosios mokyklos jau suskubo rūpintis savo būsimais studentais. Šiaulių valstybinėje kolegijoje surengta studijų paroda. Pristatytas ne tik naujas įstaigos įvaizdis, vyko seminarai bei praktiniai užsiėmimai. Atsinaujinusi Šiaulių valstybinė kolegija prieš artėjančią šventes rengia būsimiems studentams studijų parodą. Joje pristatomas ir naujas aukštosios mokyklos, tapusios viešąją įstaigą įvaizdis. Turėjome vieną tikslą.
tie, kas domisi studijomis kolegijoje, kad galėtų ne tik susipažinti su naujomis studijų programomis, kurios yra visiškai atnaujintos, siūlome tikrai naujas ir patrauklės studijų programas, bet galėtų šiandien pasijausti tarsi kolegijos studentais. Visi atvykę iš renginį turi galimybę dalyvauti šiandien daugelį seminarų, kurie yra siūlomi stojantiesiems. Šiandien gali ne tik pasidomėti studijomis, bet ir sužinoti darbdavių nuomonę. Kaip pasakoja Šiaulių valstybinės kolegijos vadovai, šiemet pirmą kartą nutarta būsimiems studentams ne tik pristatyti studijas, bet ir surengti specialias paskaitas, seminarus ir pratybas. Apsilankę atvirų durų dienose, abiturientai bendravo su būsimais dėstytojais studentais. Net 11 katedrų pristatė po kelis praktinius užsiėmimus, tokius kaip statybos pokštai, švarus vanduo, smagus poilsis, pinigų laiko vertė, sumanus informatikas, atrask turizmą. Dirba ne tik svako studija, kur būsimieji studentai gali susipažinti su naujausia informacija apie priėmimą, bet ir svako medija. Tai yra erdvė, kurioje jaukiai ir šiltai būsimieji studentai gali pabendrauti, išgerti šiltos arbatos, pežiūrėti įdomius filmus apie studijų programas, pavartyti kolegijos laikraščius. Manome, kad atėję į kolegiją, būsimieji studentai pajus, kad čia yra gera, smagu ir šilta. Studijų paroda, pasak jos organizatorių, sulaukė nemenko susidomėjimo. Iš anksto užsiregistravo net 500 moksleivių iš visos Šiaulių apskrities. Šiaulių valstybinė kolegija būsimiems studentams siūlo per 20 studijų programų. Jau kitąmet bus pristatytos ir kelios visai naujos studijų programos. Aina Valčiukaitė, Tomas Mizgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Minint Tarptautinę antikorupcijos dieną, Šiaulių universitetas pasirašė bendradarbiavimo sutartį su specialiųjų tyrimų tarnyba. Tikimasi, kad nuo šiol aukštosiose mokyklose daugiau dėmesio bus skiriama ir kyšininkavimo prevencijai. Tarptautinę antikorupcijos dieną pažymint Šiaulių universitete pasirašytas susitarimas su specialiųjų tyrimų tarnyba. Universiteto žmonės teigia patys inicijavę bendradarbiavimo sutartį ir tikisi dar glaudesnio dviejų įstaigų bendro darbo. Prieš korupciją kovojančios tarnybos vadovai sako, jog prevencinis darbas aukštojo mokslo įstaigose labai svarbus. Universitete mokosi jauni žmonės, daug jaunų žmonių, kurie yra ant slenksčio į gyvenimą. Ir jeigu universitetas visose srityse mokys studentus, kad korupcija yra blogai, ir studentai po to grįžę namo, tapę tėvais, to paties mokys savo vaikus, išėję į darbą, dirbdami, būdami darbuotojais, taip elgsis. Ir būdami vadovais, taip reikalaus, kad elgtus jo darbuotojai, tai korupcijos Lietuvoje bus tikrai mažiau. Nors specialiosios tarnybos aukštųjų mokyklų nepriskiria įstaigoms, kuriuose aukštas korupcijos lygis, universiteto vadovas pripažįsta, kad nuo sovietmečio studentų dovanėlės dėstytojams buvo laikoma normaliu reiškiniu. Situacija keičiasi, tačiau žmonių mąstymą pakeisti nelengva. Pakeisti mąstymą yra sunkiausiai. Ir jūs puikiai žinote, ir įpročius mąstymą, galų gale susikloštis tradicijas, jeigu taip galima pasakyti. Tačiau tiek administracija, tiek patys studentai, aš turiu galvoje, universiteto administracija, visokeriopai stengiasi, kad tokių dalykų nebūtų. Aš kalbu čia ir apie fakulteto administraciją. Tai nėra toleruotina ir studentai yra šiandien yra pakankamai aktyvus, pakankamai, na, sakykime, drąsus, principingi, pilietiški ir jie įvairius, sakysime, tokio pobūdžio klausimus stengiasi kelti viešumą, kreipiasi į administracijos žmonės, jeigu pasitaiko tokie faktai. Be Šiaulių universiteto su specialiųjų tyrimų tarnyba dar pasirašė Vilniaus ir Mykolo Riomerio universitetai. Silva Šimkevičienė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Netrukus žurnalisto Aleksandro Počkino parengta kriminalų rubrika, po to sportas ir orų prognozė. Malonaus vakaro su Šiaulių televizija. Šiaulių rajone Kužių seniūnijoje Radvilių kaime naktį sudegė sodyboje stovinti pirtis. Šeimininkas padegimu įtarė gretimo kaimo gyventojus, su kuriais senokai konfliktuoja. Jie esą jau buvo jį apvogę apgadinę automobilį. Pagyvenęs vyriškis sako, kad iš vakaro pirtį buvo kūręs, tačiau įsitikinęs, kad jis saugiai vėsta, nuėjo miegoti. Naktį pabudo nuo šuns lojimo. Prie pirtyje liepsnojo malkos. Kol atvažiavo ugniagesiai, pastatas sudegė. Naktį Šiauliuose Vilniaus gatvėje žaibiškai apvogtas Lietuvos spaudos kioskas. Kioske įrengta signalizacija suveikė 4:25.
Pirminiais duomenimis ilga pirščiai vidų pateko nuo grotų nuplėšę spyną. Iš patalpų išnešta įvairių prekių, daugiausia cigarečių. Turtinė žala tikslinama. Į nusikaltimo vietą per 4 minutės atvykę saugos tarnybos ekipažas įtariamųjų nerado. Manoma, kad ilga pirščio būta ne vieno. Gyventojai sako, kad šis išpuolis ne pirmas. Prieš kurį laiką nenustatyti asmenys išdaužė šalia esančios parduotuvės langus. Dėl vagystės iš kiosko policija pradėjo ikiteisminį tyrimą. Šiaulių miesto policijos pareigūnai atlieka ikiteisminį tyrimą dėl neteisėto mokėjimo priemonės pasisavinimo. Per tyrimą paaiškėjo, kad nenustatyti asmenys pasinaudoja svetimą banko mokėjimo kortele, nuo spalio 18 dienos iš sąskaitos pasisavino 3300 litų. Nusikaltimu įtariamas nuotraukoje esantis asmuo. Jei atpažinote šį asmenį, prašome paskambinti tyrėjams telefonu 397690. Aštuoniolikmetė šiaulietė Elietė Lukytė iš Vokietijoje vykusio pasaulio fitneso ir kultūrizmo čempionato parvežė aukščiausią iki šiol šioje sporto šakos kategorijoje Lietuvos iškovotą vietą. Kategorijoje mis šiaip šiaulietė buvo ketvirta. Tai iš tikrųjų jis buvo Lietuvos mastu, tai dar nebuvo niekados pasiekta ta prasme šitoj kategorijai. Geriausias buvo prieš tai rezultatas 6 vieta. Mes šiaip. Buvo, yra 3 išėjimai su suknelėm, bikinė tada yra ir tada laisvoja programa. Vokietijos mieste Alzei net 2 dienas vykusiame kultūrizmo ir fitneso pasaulio čempionate dalyvavo daugiau nei 20 šalių, jos atsiuntė per 130 dalyvių. Lukytė buvo vienintelė moteris atstovavusi Lietuvai. Pirma, antra buvo italės ir trečia prancūzė. Nu, toliau, nežinau, tu šiaip nebijojau. Tiesiog dariau tai, ką moku ir ką turėjau parodyti. Negaliu iškviesti nei vieno taksi. Kviesk neo taksi. Neo taksi. Neo taksi. Bet kuriam gyvenimo atveju. Telefonu 1443. Šią naktį oro temperatūra nukris iki 9 laipsnių šalčio. Daugelyje rajonų pasnigs. Penktadienį bus nepastoviai debesuota, tačiau pasnigs jau tik kai kur ir nesmarkiai. Gali kilti pūga. Temperatūra svyruos apie 5 laipsnių šalčio. Vėjas gana stiprus 10-12 m/s, vakarų šiaurės vakarų krypčių.